Aš pasakysiu, pusę metų važinėjau žiūrėti, kad tikrai 30 vyčių tik tiera. Ir 11-30 metų senumo vėlių pasiemiau. Tai jisai tokio pat stojo, kaip tas yra. Tai tuo pačiu ir mediena, kadangi nėra šlapgarito. Nu kaip jis tau šlapgarito? Kokio praėjimas? Jeigu nepūva, tai... Kaip jis sakas, rausinis, tai ne ventiliacija. Roma, jeigu nepūva, kur jis jo, nes jis taip kaip yra, ten kaip tik kažkas nuodo. Iš tikrųjų ir tada kas yra tada kaip yra visi lysta prie krašto dabar jau pradėjo daryti bet ką daro, kai uždengia ir uždaro tą pačią jos nereikia, yra ir kaip tada, ne? Čia yra laka, ne? Daleiskim per vidurį, čia palikom, čia yra diafragmos, negalima čia ant grindų uždėjus į tą vietą, reikia palikti duklas per tą, per visų ir per viršų ventiliuotis. Nu, tai tas supranti, taip. Tada vėl įsisprendžia, nu, bet tada nepalengina, bet tada ne, kaip anksčiau būtų. Pirmiausia, lizdą stengiame suformuoti iš vidurį, antras dėl diafragmo turi bent centimetrą nepasiekti dugną. Būtinai. Ir juos neuždarai, bet jo. Be kokį vasarį mėnesį, po to galvėlės ne, nedėdė. Bet viršų, ne, viršų tai dėdė. Bet apačia nepriglaudi, neuždarai su tais, sudarai su kitos. Nu tai kaip neužkaršiu, kad būtų lėsų įvarai. Jis pasakė, aš matai. Ne, bet šitas variantas, šitas naujonas. Dar tai ne, matai, ne naujoje, aš dar žmogus. Man naujoje, aš kartu, skatau, antrai ir visą laiką turės tas praėjimas. Jo, ypač žiemos kamulį. Jos ir jis svarbiausia. Bet aš vasarą pagalinimus iš lysto irgi kraipau. Žiemos metu. Man tu kad neperkelti, jeigu nepasiūt, ar ką ateinu, aš smaik. Jos, o taip, žinai, čia jeigu yra, nu, iškilnuoji, pervartai, kad lygiai siūtų, jeigu neturi pasiūtų. O gerai, o tas stogelis dabar žiemai, vasarai, tai čia vasarai, tai aš įsivaizduoju šitas tinka, kad vidintysi. O žiemai, tai vis tiek uždengti reikia kažkaip. Ne, ne, ką dengti vas kardą yra, kur yra. Tai kad šiluma neišeitų, tai... Ne, ne, tai šiluma ledas vis tiek jau, kad šitą... Ant viršaus tenai užsikermėtina, ne? Aha, o šitas lieka toks pat, ne? Jo, nes čia vis tiek tam ir yra, kad iš ten visą laiką cirkuliuotų. Taip. Nes aš sakau... Kame yra, kaip aš žmogu specialiai šiau pavasarį žiūrėjau. O čia dar vienas kažkoks kitoks. Ne, ne, jokiai. Pas mumis be braižų žiemuoja. Ne, ne, čia nieko, ne, žiemą taip palieka. O žiūrėkit, o va čia va dar kažkoks dugnas yra. Bet jau vis išbandys, čia labai patenkinti. Aš nusipirkau iš pačio Lukausko tos 30 metų senumo. O va čia va koks dugnas, kas čia yra, čia kažkoks mandresnis truputį. Čia viskas tas pats. Jūsų vieną lapuką. O, ir man tokio lapuko tada. Dėkui. Mane labai sudaugiu. Šį čia yra... A, čia tavo yra? Ne, ne, čia mano draugo, kuris taip pats gamina. Čia va yra, va, tam išsitraukiu. Čia jau nebesuprantu. Thank you.
ai, čia nėra, jisai to padaręs, ištraukėjo, nu kad ištraukti erkių gydymui, kad yra uždarai. Bet tai gal ten įsitraukia kažkas? Ne, jis įsitraukia, bet jisai rankino žiūrų yra nebedaręs, nebesmėjo, kaip žmogus. Ne. Bet čia kažkaip įdomi. Gal čia tik tai parodai taip padaryta, kad ne, būtų anko padėti. Ne, jis nebespėjo, jis tim darė. Ja. Ir staliauti, žitininkauti, žinai, nebėra. Taip. Čia rankinėlė, kad to nereiktų nuiminėti, aš atsidaro. Ne. O ten jisai rekomenduoja kryžiuoti tuos aukštus, vienas taip, kitas taip, o vasarai ne, vasarai visų sudėt karštuoju būdu, ne? Jisai lizdo nekryžiuoja, o magazininiai, kur jau metų aš kryžiuoju vasarai. Vis tiek kryžiuota, ne, geriau? Nu, geriau, bitė, komunikacija, ventiliacija, viskas. Nors kur kryžiavau ar nekryžiuoju, tokio kaip ir skirtumo nepastebėjau. O dar kitaip pasakyčiau, pagrindinis niuansas tai yra geros mamytas. Tu gali nors iš aukso daryti. Kas geros? Mamytės, motinos geros. O ta spietinukė kiek kainuoja? 50. O čia va nespietinukė kažkas? Čia šiaip toks? Čia ir pagal polistirolinis. Va, tokie rėmeliai. Da daniški. Daniški. Daniški tiksliau, jau. Spietinė su koriukai šitai? Nu jo. Tai reik paklausti, o tai spietinių šitiem rėmeliam nedaro. O tai spietinių va tokiem rėmeliam nedaro dar? Yra padaryta yra. Viena. Tiesi, yra apačioj. Nedažyta. Va šita va? Aha, aš galvau, čia pagrindas kažkoks. A, liuks. O kok, kiek šitos kaina? Aš irgi 50. O čia ventiliacija. Ar ir atsidaro? A, ir atsidaro viskas. Genialiai paprasta. Tai padaryta, tai labai dailiai. Jo. Nu, tai matosi, kad jau rankelės įgudusios, įrangą gerą turi. Specialistai daro. Seaiškinam, kuris reikalingas.